Sveiki. Dabar apžvelgsiu 7 pagrindinės valiutų poras šiai savaitei. Tradiciškai pradėsiu nuo eurodieninio grafiko. Ir ką mes matome nuo paskutinės savaitės, kas pasikeitė, tai matome šį kilimą. Kilimą jie davė įtakos būtent geros išėjusios naujienos eurozonai, nes nėra numatoma defliacija. Bet vėlgi matome, kad pasipriešinimo lygio taip pat kaina ir neįveikia ir atšoko 70 kažkur tai punktų, 80 praktiškai atšoko. Ir toliau galimas vienas iš scenarių, tai yra pirkimas nuo šios palaikymo linijos. Bet vis dėlto matomos galimybės yra, kad euras dar ir toliau kils prieš dolerį, tai šiuo atveju žiūrėčiau šios linijos pramušimą. Ir grįžus darbas nuo medianos, tai būtent nuo šios linijos po pramušimo grįžus yra galimi pirkimai. Jeigu pažiūrėti H4 grafiką, čia mes matysime kiek smulkesnį vaizdą. Vėlgi tas pats esamas pramušimas. Čia būtų galimas kaip ir atšokimas, bet jau jisai ir vyksta, tai jau kaip ir pavėluotas, galima sakyti, signalas. Taip pat yra toks agresyvesnis įėjimas nuo šios linijos, būtent palaikymo pirkimas. Jeigu dieniniam grafike maždaug kaina būtų apie 3,5770 maždaug toje zonoje, tai čia jau matome 9,0 maždaug toje zonoje, tai yra per 20 punktų aukščiau. Aišku, galima ir nuo šios linijos taip pat galimas irgi pirkimas, tai jisai sutaptų jau labiau su dieniniu lygiu. Toliau, svaras. Svaras taip pat kyla kartu su euru ir čia vėlgi laukčiau pramušimo. Ir po pramušimo darbas pagal medianą. Toliau galimi dar du pirkimai, tai nusileidus. Esant poros kritimo atveju galimas toksai šiek tiek agresyvesnis gal įėjimas čia arba kiek jau konservatyvesnis nuo šios linijos. Maždaug zonomis žiūrėčiau, vėlgi tiksliai punktas į punktą gal nepagausime kainos, bet maždaug šešiose zonose galimi būtent pirkimai. Jeigu nueiti į H4 grafiką, čia vėlgi tą patį galima pasakyti su esamu kainos pramušimu, tai jeigu pramuš šį lygį mūsų, tai galime tada įdinėti į pirkimus arba laukčiau būtent šios linijos pramušimo, nes jis sutampa su 38 lygiu. Ir nuo čia esant poros kritimo atveju pramuša, grįžta ir nuo čia galimi yra pardavimai. Pirmasis toksai būtų taškas ties 50 gal įėjimas, antrasis ties 50. O didelio stopos irgi čia nereikia, galima kad ir iš paskutinio spyglio įeiti, nes jeigu bus dėl tokio kilimas, tai jau ir didesnis stoposas gali ir nepagelbėti. Toliau šveicaras. Šveicaras, kaip ir anksčiau minėjau, juda atviršiai. Galime keletas iš variantų pardavimų. Tai yra mėlynai pažymėta zona, tai yra pardavimo zona, kuri dabar esant įrašui matoma. Tai matome pramušimo linijos, šios būtent nubrėžtos per dugnus ir sugrįžimo prie jos. Tai tokie agresyvesni pardavimai galimi nuo šios būtent linijos. Bet konservatyviau, kas nori įeiti, tai galimas šių dviejų linijų susikirtimo taškas. Maždaug vėlgi žiūrėčiau čia zonomis, tai maždaug šioje zonoje galima visai įeidinėti. Plius minus, čia diapazonas, tai būtų 80 punktų. Jeigu norime tikslesnės kainos, tai einame į H4 grafiką ir čia pamatysime tą patį praktiškai pardavimą. Toliau dar vienas iš tokių pardavimų, tai gali būti, kaip ir prieš tai minėjau, dieniniame grafike, tai čia dar vienas papildomas pardavimas. Jo kaip ir dar kol kas nedaryčiau, laukčiau, kol atšoks labiau, nes čia esant agresyviam kritimui gali ir nepasiekti šios vietos, reikės gal ir nužemiau įeidinėti. Tai kol kas tokio kaip ir signalo dar nematau. Toliau, Kanada.
Kanadoje vėlgi ta pati situacija, praktiškai niekas nepasikeitė per savaitę, dieninės grafikas rodo tą patį, tai yra dvigubos viršūnės galimybės susiformavimas, dar jam kurį laiką greičiausiai reikės palaukti ir pasiformuoti, gali ištukti bent jau keletą dienų ar pramušį savaitės pabaigą žemyn arba jau kitą tik savaitę. Tada jau smulkesnėje apžvalgoje iki kitą savaitę jau pasižiūrėsim, kokia yra situacija. Kol kas iš tokių galimų variantų, tai kaip ir minėjau, esant pramušimui, dirbame pagal figūrą, tai esant pramušimui, iš karto galime įeidinėti į rinką arba ties grįžimu, būtent nuo šios linijos, taip pat galime ir pardavimui. Bet kadangi Kanada ne visai nori nusileisti, gali būti, kad bus pramušimas į viršų, tai pramušus šią liniją galimi būtent jau tada pirkimai ir pirkimai šioje zonoje. Jeigu pasižiūrėti smulkesnį grafiką, čia matome ir trumpalaikį pardavimą. Daug čia nežiūrėčiau, iš tikrųjų kažkur tai apie 70 punktų daugiau nelabai matau pardavimo, dėl to jo dieniniame grafike ir taip nežymėjo. Čia labiau žiūrėčiau į pirkimus, jeigu pramuštų. Taip pat toks trumpalaikis galimas pirkimas nuo šios linijos arba nuo šios. Čia būtų jau agresyviau, čia konservatyviau. Kol kas laukiama, ką rinka parodys. Taip, Japonija. Japonijos jena. Matau keletas tokių variantų, tai yra šių dviejų linijų susikirtimas ir šių dviejų linijų susikirtimas. Tai esant poros kilimų atveju, tai žiūrėčiau nuo šios pozicijos maždaug šioje zonoje, ieškočiau būtent jau pardavimą arba šioje zonoje ieškočiau pirkimų. Vėlgi zonos ganėtinai aptakios, geriau galbūt įeidinėti ne pagal dieninį, o pasižiūrėti H4 grafiką. Ir H4-ose matome čia kur kas artimesnius jau sandorius, tai vienas ganėtinai visai arti yra, ganėtinai toksai, pavadinkime, agresyvokas įėjimas sandorius selui, galimas taip pat įėjimas ir nuo šios linijos, kiek būtų konservatyvesnės. Taip pat galimas trumpas atšokimas nuo šios būtent linijos, tai grinai per pačius dugnus perpešiau ją, tai žiūrėčiau nuo jos. Jeigu pardavimo atveju, tai šią liniją nubrėžiau tam, kad fiksavimui pelnų, jeigu pardavimas būtų vienas iš scenarijų, nes galima toliau korekcija ir tik tada gali atnaujinti, bent jau taip manau. Jeigu pirkimo atveju, tai žiūrėčiau irgi ne iki viršutinių linijų, o tik profito maždaug, gal iki šios zonos maždaug viso labo, tai yra trumpalaikis, netgi galima konservatyviau ir iki čia tokį trumpalaikį pirkimą padaryti. Mažas stop lossas, tik profitas praktiškai 2-3 didesnis, tai pigiai perkam, brangiau parduodam. Australija. Australija vakar turėjo savo žinias, tai yra palūkanų norma. Palūkanų norma taip ir nepasikeitė, tai Australija ne visai ir susureagavo, nors praėjusį mėnesį irgi buvo nepakista palūkanų norma, bet matėme kur kas didesnį judėjimą. Kas netingėjo atsikelti 5:30 ryto, tai matė tą patį judėjimą, bet paprikėti jame nelabai ir pavyko iš tikrųjų. Toliau, ką matome, tai vėlgi nupriežęs tą patį FIBO, atšaukimas nuo 38, jau seniai yra atidirbęs, bet nenori pratesti judėjimo žemyn. Viena iš tokių galimybių, kuri po truputį jau simbolizuoja, kad gali susidaryti, tai yra galva ir pečiai. Būtent aferista galva ir pečiai, čia figūra viena iš tokių gali būti. Čia būtų vienas pėties, galva ir kitas pėties. Esant šios figūros pramušimui, tai nuo 38, būtent atskiros linijos ir nebepešiau, tai čia galimi yra pirkimai. Bet tik tais po pramušimo, tai pramušus, grįžta, perka. Pirmasis tikslas gali būti viso labo čia ar čia, o kitas taip ir figūra, tai viso labo 300,5 punktų, maždaug galime ieškoti tokių fiksavimo pozicijų. Jeigu nueiti į smulkesnį grafiką, tai
nuo žemumų perkam per šias dvi žemumas nupiešiau liniją, sakykime, galimi pirkimai nuo jos, arba nuo pasipriešinimų linijos taip pat pardavimai. Zelandas. Zelandas iš tikrųjų netaip ir jisai nori leistis. Keletą kartų jau suformavęs buvo kaip ir figūrą savo, tai vieną kartą, vat gal ir pečius, kai ketvirtukė ir čia buvo suformavęs būtent tą pačią figūrą, bet taip ir nenorėjo nusileisti. Žiūrėčiau tokių variantų, kaip esant šios linijos pramušimui. Tai būtų pirkimas iki viršūnės, nuo viršūnės jau galimi yra ir pardavimai. Nuo žemų kol kas per daug dar nežiūrėčiau po pardavimų, manau, kad visais scenarijus gali pasisukti būtent tik tai šia linkme. O jeigu jau lėsis, tai greičiausiai tik tai kitą savaitę pamatysime aiškesnės vietas, kur būtų galima jėdinėti nuo žemumų. Jeigu pasižiūrėti H4 grafiką, čia matau tokius trumpalaikius pirkimus, būtent šioje zonoje ir taip pat pardavimus šioje zonoje. Linija būtent per viršūnės, aiškiai matoma, visai galimi atšokimai, vėlgi trumpalaikiai, didesnių tikslų, pavyzdžiui, kaip iki žemumų nesitikėčiau. Pagal trendą, jeigu eiti, tai labiau gražiau atrodo būtent pirkimas, nes pardavimas tai būtų jau prieš trendą, pirkimas pagal trendą gražiau atrodo, bet visai galimi abu variantai. Iš tikrųjų, pradžia mėnesio yra ganėtinai aktyvi savo naujienomis, tai siūlyčiau į tą labai atkreipti dėmesį, jeigu pasižiūrėti į naujienas. Ši savaitė yra ganėtinai aktyvi, raudonų naujienų yra ganėtinai nemažai ir iš jų tokių svarbesnių yra irgi tokias pažymėčiau, kaip jeigu antradienis, tai ankstyvas rytas šiandienos buvo, kaip ir minėjau, su Australijos palūkanų norma. Tai čia judėjimo didesnio ir nepamatėme, nes palūkanų norma taip ir nebepasikeitė. Tai čia kaip ir liko 2,5, taip ir liko. Kita iš naujienų, tai jau žiūrėčiau trečiadienis. Trečiadienį 2,30 BVP. BVP irgi galimybė yra paprekiauti, nes galimi didesni judėjimai. Kas įdinės pagal techninę analizę turės sandorius, tai siūlyčiau jos apsaugoti mažesniais gal su stoposais arba iš jūsų susilaikyti nuo sandorio apskritai. Toliau šešta diena. Šešta diena mes turime 2,30 Australijos prekybos balansą. Būtent trade balansas. Čia taip pat galimi didesni tokie judėjimai. Toliau šešta diena, tai yra 14 valanda, turime palūkanų normą, būtent Britanijos mūsų valiutą, turime naujieną ir čia taip pat galimi nemaži judėjimai, galima paprekiauti būtent pagal naujienų strategiją, kaip tai yra daroma. Arba tiesiog susilaikyti nuo sandorių būtent šioje poroje. Taip pat iš tokių naujienų atkreiptinas dėmesys būtų į euro palūkanų normą, bus tą pačią dieną 14.45. Irgi susilaikyčiau nuo euro sandorio, iš tikrųjų, nes galimi didesni judėjimai, nebent dieninis, tai ten, jeigu padarėt, nieko baisaus. Kas dar iš tokių naujienų, tai penktadienis Amerikos bedarbystė, tai tradiciškai kiekvieną pirmą mėnesio penktadienį turime ir šį rodiklį. Ir čia vienas iš tų populiariausių būdų, kaip paprekiauti, nes judėjimai labai dažnai būna, labai retai, kada būna ganėtinai nedidelis judėjimas. Tai čia jau taip į vakarą jau būtų gerai, vat, kaip trečios valandos jau užsidarinėti savo pozicijas, nes poveikis vis dėlto yra per visas valiutų poras, tai didesnis, tai mažesnis. Ir čia jau geriau susilaikyti nuo techniškai priimtų sprendimų ir eiti grinai pagal naujienas arba iš jūsų susilaikyti nuo sandorių. Taigi ši savaitė yra ganėtinai tokia įtempta, aktyvi. Ir linkiu smagios prekybos, pelningos jos taip pat. Ačiū, iki.